Pablo Sarasabal dainavo Puede ser iš Tarsuelos La Tabernera del Puerto. Pirmą kartą mūsų festivalyje šį nuostabų kūrinį jums dainuoja svečias iš Ukrainos Igor Levenets, o diriguoja jūsų mylima dirigentė Oksana Madaraš, Ukraina. Oksana Madaraš, svečiai iš Ukrainos. Paplokime, paplokime mūsų broliams Ukrainoje. Palinkėkime jiems sėkmės ir ištvermės. Ir parodykime, kad mes juos mylime, kad Lietuvoje jie mylimi ir laukiami. Ačiū. Bravi. Ačiū. А я же говорил, все будет нормально. А вы боялись.